Ratai javų laukuose. Iš viršaus matomos figūros javų laukuose, sudarytos išguldant javus. Tai paprastai įvairios geometrinės figūros ar sudėtingesni piešiniai. Istorija, paplitimas ir tyrimai. Tai, kada atsirado pirmieji ratai javų laukuose, nėra tiksliai sutariama, nes skirtingų teorijų šalininkai laikosi skirtingų nuomonių. Masiškai šis reiškinys pradėtas stebėti 20 amžiaus 8 dešimtmetyje Jungtinėje karalystėje. Manoma, kad tai susiję su daugų boverių ir gyvų horlė įveikla. Žiniasklaidai susidomėjo šiuo reiškiniu, jie tęsė savo veiklą, o pasirodžius pranešimams esą apskritimus lengvai galima paaiškinti natūraliomis priežastimis. Perėjo prie sudėtingesnių figūrų. Tačiau apie ratus javų laukuose yra žinomi faktai ir 17 amžiaus. Taip pat yra pranešimų 19 amžiaus pabaigoje apie stebėtus ratus, kuriuos paliko viesulai ir vėjai. Apie ratus laukuose užsimenama ir skandinavų mitologijoje. Pasak jos, tai elfų darbas. Šiuo metu paplitusi nuomonė, kad ratus daro ateiviai iš kosmoso. Moksliniai ir mokslo nepripažįstami pseudomoksliniai šio reiškinio tyrimai vadinami cereologija. Cereologai netrukus po ratų javų laukuose pasirodymo pateikė įvairių paranormalių ir gamtinių šio reiškinio paaiškinimų. Išvaizda. Pradžioje tai buvo paprasti ratai, vėliau Boveris ir Horley pradėjo daryti sudėtingesnes geometrinės figūras. Jų pasiekėjų atsirado dar iki viešo prisipažinimo, tačiau po jo fenomenas įgyjo didžiulį populiarumą ir piešinių dizainas pradėjo sparčiai tobulėti. Viena iš svarbiausių priežasčių buvo varžybų elementas. Kiekvieni kūrėjai stengėsi pranokti kitus. Abstrakčios figūros tapo sudėtingos, paremtos įvairiais matematiniais principais, pavyzdžiui, fraktalais. Pradėjo daugėti trimačių elementų. Šiuo metu jau kuriami trimačiai piešiniai. Bene sudėtingiausiai jie kuriami ten, kur ir prasidėjo, Anglijoje. Jonas Lundbergas yra kritiškai atsiliepęs apie darbus kituose kraštuose, aš pavydžiu kitų kraštų ratų darytojams. Šiuo metu Jungtinėje karalystėje yra labai dideli lūkesčiai piešinių javuose sudėtingumui ir dydžiui, o Rusijoje net ir skurdžiai atrodančios formacijos patenka į naujienas. Net Rusijos Dumos deputatas Vasilijus Belčenko buvo entuziastingai pareiškęs nuomonę apie jų kilmę. Jokios abejonės, kad tai ne žmogaus darbas, garantuotai čia nusileido nežinomas objektas. Tačiau jei ta pati formacija būtų padaryta Jungtinėje karalystėje, ji beveik neabejotinai liktų nepastebėta nei tyrinėtojų, nei žiniasklaidos. Išaiškintų atvejų kūrimo procesas. Net pačius sudėtingiausius trimačius piešinius kūrėjai daro tomis pačiomis paprastomis priemonėmis – virvės, lentos, kuoleliai, vamzdžiai, kartais, rankinis volas. Įgudę piešėjai išnaudoja traktorių suspaustą žemę ir natūralų reljefą, kad nepaliktų jokių pėdsakų. Prie centre įsmeigto kuolelio pririšta virvė naudojama matavimams ar pačiam piešimo procesui. Jos visiškai pakanka gauti paprastą simetriją, o sudėtingesniems piešiniams naudojamos iš anksto išmatuotos ir atitinkamose vietose sužymėtos virvės. Alternatyvūs paaiškinimai. Kadangi piešinių laukuose autoriai dažniausiai lieka nežinomi, nuo pat šio reiškinio atsiradimo jis būdavo aiškinamas ir kaip nežmogaus rankų darbas. Populiariausios hipotezės yra ateiviai iš kosmoso, žemės magnetiniai laukai, keisti vėjai, kamuolinis žaibas, tornadas ir kiti. Ne viena šių hipotezių nėra moksliškai įrodyta, tačiau jų populiarumas nemažėja iki dabar. Hipotezių šalininkų pagrindinis argumentas – piešinių sudėtingumas, kurio jų teigimu neįmanoma pasiekti žmogui. Šis argumentas buvo ne kartą paneigtas ratų kūrėjų,
viešai demonstruojant, kaip su paprastomis priemonėmis galima padaryti ypač sudėtingus piešinius. Kitas argumentas yra, kad tikruose ratuose javai būna suguldyti, tačiau nesulūžinėja. Pasak šio argumento šalininkų, kai javus guldo žmonės, jie negali to padaryti nesulaužę stiebų. Keli žmonės teigia, jog savo akimis matė, kaip per kelias sekundes javai savaime sugula ratu. Paprastai visi alternatyvūs paaiškinimai yra kritikuojami keliais aspektais. Visų pirma, yra aišku ir daug sykių parodyta, kaip tokius piešinius gali padaryti žmonės, o kad juos daro ne žmonės, nėra svarių įrodymų. Todėl net kai konkretaus piešinio autorystė neaiški, labiau tikėtina, kad jį padarė žmogus. Antra, istoriškai galima atsekti, kaip šis fenomenas išpopuliarėjo kartu su žiniasklaidos dėmesiu jam, bei kaip tolydžio sudėtingėjo piešiniai. Iš to galima daryti išvadą, kad ši veikla yra tiesiog kopijuojama vienu nuo kitų. Visos su ateiviais susijusios ir mistinės hipotezės užima vietą ir naujojo amžiaus tikėjimuose bei mokslo nepripažįstamuose pseudomoksliniuose NSO tyrimuose. Reakcija ir teisinė pusė. Kadangi ratai paprastai daromi kitų žmonių laukuose, ši veikla traktuojama kaip nuosavybės gadinimas. Pirmoji byla buvo iškelta 1998 metais Vengrijoje, kuomet du 17-mečiai Gaboras Takaksas ir Robertas Dalasas sukūrė 36 metrų diametro apskritimą laukuose netoli Budapešto. Palaukė žiniasklaidos reakcijos, kiek vėliau per televizijos šou jie viešai prisipažino, kad šis ratas yra jų darbas, ir įrodė tai proceso fotografijomis. Tada laukų savininkė, kompanija, paauglius padavė į teismą, reikalaudama nuostolių atlyginimo 630 tūkstančių forintų. Tačiau teismas nutarė, kad jaunuoliai atsakingi tik už žalą, tiesiogiai padaryta 36 metrų diametro piešinio, o ji gali būti prilyginta tik 6 tūkstančiams forintų. Likusią žalą padarė turistai, miniomis suplūdę apžiūrėti rato po pranešimų žiniasklaidoje. Šią baudą ir teisinės išlaidas apmokėjo televizijos šou, per kurį jie pasiskelbė. Nenorėdami bylinėtis ir atlyginti nuostolių, ratų javų laukuose kūrėjai, panašiai kaip ir grafiti autoriai, retai viešai prisipažįsta. Šiuo metu fermeriai, kurių laukuose atsiradę piešinių, dažnai daro iš to turistinės atrakcijas ir užsidirba papildomų pinigų. Turistinės atrakcijos kartais būna ypač gerai organizuotos, su ekskursijomis sraigtasparniu ir panašiai, taip pat užsiima marškinėlių, knygų pardavinėjimų ir taip toliau. Dažniausiai ši veikla atneša 40 kartų didesnį pelną nei ratų padarytas nuostolis. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.